toks per... Sunkus buvo mūsų, nu, nelengvas, sakykim, nelengvas tas Dakaras, paskutinė diena tokia lengva, aišku. Ne, antra pusė mums buvo gera, mums, aišku, buvo sunki pirma dalis. Bet šiaip trūksta dar tų trijų dienų, tikrai. Tokių trijų, keturių dienų dar pavarytumėm, ne? Bet ja, dabar tai šaunė šiandien, tai be jokių problemėlių. Ir labai faina buvo, kad pirmi tu galėjom atidarinėti kelią, nes iš tikrųjų prieš mus pravažiavę tik tai ten motociklai, tai susigraibėm kokius kiek ten 15 tų gyvai, kiek prieš mus buvo startavę. Ne, gal daugiau, net nežinau. Net daugiau, gal net gal kokie 20, aš nežinau, kiek prieš mus buvo. Išsigraibėm ir paskui visiškai išvari trasą, važiuoji vienas, faktiškai pats atsidarinėjai savo trasą kaip nori. Tai mes ten atpaišėm trajektorijas, daug kas, manau, mūsų trajektorijom seks. Tai va, nu žodžiu, geras laikas. 10 Dakaras, noriu pasakyti, mum matyt Dakaro dievai nusprendė, kad jis neturi būti lengvas, buvo vienas mum turbūt sunkiausių, reikėjo tikrai parodyti charakterį ir kad finišuotumėm iš principo, nes nu... Su... Nu kelis kartus jau variklio... svarstėm vos nepasitraukti. Ne, galiausiai... nu nesvarstėm, čia viskas nu, buvo dėl variklio. Buvo, ta prasme, jeigu variklio būtų nepadarę, tai viskas, bet kadangi mes suprantam, kad visi stengiasi ir komanda, aš noriu labai padėkoti ir... Ir visiems, kas padėjo, ir ta prasme, nu, mes, ta prasme, variklio čia nieks neperinkinė. Šiemet tikrai mes vieninteliai, ir šiaip Dakaro istorijoje, tai čia labai labai retas atvejis, kad kas nors pasižertų visą variklį, nusimtų galvas, keistų tarpinės. Čia taip nebūna, Dakare tu tokiais dalykais nieks neužsiima, ne dėl to, kad čia dulkės smėlis, čia laiko nėra tam. Paprasčiausia, ne vieta tokiam darbam, kuriam reikia daug laiko. O mes vis dėl to užsispyrę esam lietuviai, su to ir... Džiaugiamės dabar svarbu, kad vyrai mūsų, kaip sakyt, Benas su Vaidu dar šiandien gerai pravažiuotų. Ir ką, kitais metais bus smagu grįžti ir manau, kad bus pakelta truputį kartelė, ane? Ir tada vėl bandysim bankiškai ir mes, ane, Petra? Tai ką? Vienos kopos Lietuvos vėliavą masuoja ir važiuoja ir toks kaipas, tai nu, iš tikro tai dadeno. Nu ką, gerai? Ką, tai padarėjai? Mano jau, kaip dėl. Dakaras labai stipriai išgyventas, išvargtas, bet gal tai neteikia didesnį džiaugsmą dabar, negu kad jisai būtų, na, toks paprastas, lengvas, kaip pernai, kaip užpernai, nes tikrai fiziškai buvom pavargę ir labai lengvai viskas ėjęs. Tai dabar iškankino mus, sakykim, Dakaro dievai norėjo, kad tas jubiliejinis 10 būtų toks... Nebuvo taip jau blogai. Bet nebuvo tai blogai, aš irgi... Bet... Aš visiškai kaipavau... Nu, aš nežinau, aš tik dabar sužinau, kad mano kolega, partneris Dakaro pasirodo yra sadomazochistas, kaip čia vadinasi, mėgsta kankintis. Jam kuo sunkiau, kuo blogiau, tai to jis laimingesnis. Man geriausia buvo diena, kai mes trigome kopose naktį. Bet kokiu atveju, esam labai laimingi. Mum vienas sunkiausių Dakaro ir man, ir tai, kad ištrauktas, tai super. Džiaugiamės, ruošiamės kitam.